Nauji metai, nauji iššūkiai, nauji tikslai, nauji proveržiai, tikiuosi pas jūs taip pat. Nemanau, kad reikėtų tams laukti naujų metų, kad galėtume pagaliau pradėti daryti tai, ko nedarėm. Nemanau, kad tai yra reikia lauktos gruodžio 31 ar sausio 1 dienos, bet visgi gera pradžia, kaip sako, pusė darbo. Taigi, draugai, kaip jums praėjo nauji metai, kaip atšventėt, kaip nuotaikos, ar jūs jau darbuose, ar jūs jau alkani ir judat į priekį, pasidalinkit, parašykite, man labai įdomu išgirst, kol kiti jungiasi. Šiandien pristatysiu jums naują projektą, naują iššūkį savo tokį, kuriame galbūt kažkas iš jūsų irgi norės, ne tik sudalyvauti, bet padėti man, plačiau papasakoti. Taigi, o, jau mūsų 100, super, gerai, jau reiškės atšventėt, nors tik tai sausio 2. Labai gerai, smagu jūs matyti čia. Su naujais pliusiukas, super, ačiū draugai, jūs visus irgi su naujais, super. Gerai, po truputuką, o, matau didėjęs skaičius, tai labai gerai, labai gerai. Nežinau, už kiek pradėsim, ne, nu, už 2 minučių, dar 2 minutės, tiesiog. Ačiū už sveikinimus su naujais, taip, su kalėdom praėjusiems, su naujais, taip, super, smagu, smagu. Kartais žiūrėsiu laiką į laikrodį, bet technologijos tokios, matot. Aš matau, kai mane filmuoja, galvoju, vat būtų mano vaikystė, arba vat būtų tada, kad aš pradėjau pirmas veiklas savo, pirmus pinigus pradėjau uždirbinėti, nes kaip būtų vat šitas toks vilaivas video pristatymas yra, ką aš darysiu, nu, manau, artimiausiu pusę metų. Manau. Manau. Pažiūrėsim. Taip, jūsų vis didėja. O, nu, vat 130. Po truputuką, taigi dar kartą prašau, uždėkit laiką, pasidalinkit, pakvieskite savo Facebook'o draugus, galbūt jiem praverstai, tikiuosi ten nesikeiks niekas, nes užblokuosim, tai kad visgi, o, laikų dedat, super, gerai, draugai, važiuojam, tikriausia važiuojam, taupau jūsų laiką. Pasakyčiau, kad man buvo lengva priimti sprendimą, ne. Ir jūs žinote, kas mane stebė senai, žinote, kad aš esu atviras ir iš tikrųjų pasakoju ir savo suvokimus, supratimus, savo klaidas, bandau taip papasakoti žmonėms. Ne visi supranta, kodėl aš rašinėjau šį video, ne visi supranta, kai užėjina į mano YouTube kanalą, ką aš čia kalbu, tai aš važiuoju automobilį, tai aš ten apsirengęs kaip nors, ne taip, kaip jie mano, aš turėčiau būti apsirengęs, kodėl aš tai pasakoju, apie ką aš kalbu. Jiem keista, bet tai galėtų paklaus manęs tiesiog, kodėl tu tai darai, Evgenijau, aš darau dėl to, kad aš matau, kad tai, ką aš supratau ir suvokiau, tai, ką aš įgyjau, įgūdžius, sugebėjimus, jie labai reikalingi kitiems žmonėms. Kodėl? Tam, kad gyvent geresnį gyvenimą, geresnės kokybės, pasiekti savo tikslų, būti laimingesniu, palikti pėdsaką po savęs. Tai yra, kad nepragyventi, ten bus, kas bus, o iš tikrųjų kažką gero sukurti. Ir tai padėjo man, tai padeda kitiems. Ir net drįsiu pasakyti, kad tai tokia socialinė atsakomybė irgi nešu, aš gimiau, užaugo Lietuvoje ir kaip negražinti Lietuvos žmonėms irgi tai, ką aš gijau, tai, ką aš išmokau, tai, ką aš sugebu, kodėl nepasidalinti, nepapasakoti. Jeigu tai nepatinka, visada gali įti prašon. Visiemgi geras nebūsi. Todėl aš priejau, nuo šio 5 metus, jau 5 metai, toks mini jubilėjus. Be visus kviečiu iš mokyklos dieną, visą informaciją gali sužinoti, jūs registruoti, Virginijau įdėk iš mokyklos dienos registraciją, mes dar koreguojam tą puslapį, padarysime pirmą kartą, ten bus ir dalyvis paprastas, bus toks dalyvis ir bus VIP-as, tai padarysime tokį irgi naujovę. Ir supratau, kad kodėl net pradėjau kurti mokymus, ne dėl to, kad aš mačiau, kad tai yra gera niša, nes kai aš pradėjau tai daryti, nu, šiek tiek trolių nori jokiasi, nes žmonės suprasdavo, kad mokymasis yra tik tai universitetas arba mokykla, viskas kita yra nesąmonė. Dabar be abejo visi priprato, kad reikia turėti mentorių, reikia turėti mokytoją, reikia turėti gūrų, reikia skaityti knygas, nes kitaip nu, gyvensi taip, kaip gyvenai iki šiol. O jeigu nori pakeisti savo gyvenimą, reikia žinių. Ir po to, jeigu ją, ant kiek man trūko žinių, ant kiek aš negalėjau gauti atsakymų ir kokius sunkumų, kokius kelius reikėjo praeiti, kad juos surasti, tos atsakymus, įgauti tas žinias, dar augdyti savo sugebėjimus. Aš supratau, kiek sudėtinga ir negalėjau ne pradėti kurti mokymus, testinius mokymus, ilgalaikius mokymus, strateginius tokius. Tai yra mokinti žmonės mąstyti kitaip, įgūdyti kitokias vertybės, kurias atneša be abejo, duoda geresnį gyvenimo kokybės rezultatą, padeda pasiekti savo tikslų.
Tai yra gyventi geresnį gyvenimą. Ir todėl teko tai daryti. Ir tai ne tik, kad iš gero gyvenimo ar aš susigalvoju ar pamačiau, kad kažkas daro, kaip fainai. Tiesiog aš jaučiau tokią atsakomybę, kad aš tai žinau, o kiti nežino. Tai kodėl aš žmogus, kuris nori, kad žmonės gyventų gerai, galėtų nepasidalinti tai su jais. Ir va šitas va dabar projektas, toks iššūkis man, toks, žinot, toksai nevlogas, kurį aš irgi vedžiau praeitais metais ir kurį sakiau, kad aš jau 15 dieną jau nebenorėjau jo vesti, nes nemačiau jokios prasmės pasakot, kaip ką aš veikiu, ką aš gyvenu, kaip aš gyvenu, kur aš būnu, kaip aš keliauju, tiesiog aš suprantu, kad jis duoda galbūt suteikia naudos, nes pamato žmonės mane, aš vis tiek kažką pasakau, veikiu ir supranta, kad aš esu toks pats žmogus kaip jie, kaip jūs visi, man daug kas rašė, kad labai patiko, aš dėkingas už tai jums, bet nu, aš supratau, kad žiūriu atnešiu daugiau naudos, negu tiesiog pasakodamas, nežinau, ką aš valgau, kur aš keliauju, kaip važinėjau. Kad reikia visgi tų tokių žinių, kurie paėmė ir panaudojo čia ir dabar. Ir todėl atėjo prie dar vieno laiptuko tokio savo gyvenime. Kad pamačiau, kad iš tikrųjų apie verslą arba apie karjerą, apie tas tikrą rezultatą, kai tu darai asmeninį proveržį, tu nori daugiau užsidirbti, tu nori sukurti verslą arba tu nori aukti karjeros laiptais. Nėra žinių tam. Nėra. Visos žinios baigėsi ties universitetu, kai tu gauni kažkokį laipsnį bakalauro magistro, kai tu gauni diplomą, sertifikatą ir tavo tos žinios kaip ir baigėsi. Taip, dabar, aišku, populiarėja daug mokymų, organizuoja ir labai puiku, kai žmonės ugdo savo kompetencijas, įgauna nuo įgūdžių, viskas fainai. Bet žinot, ko trūksta? Man trūksta realių istorijų. Labai fainai, kai tave mokina tas, kas niekada nedarė verslą, gal gali kažko išmokinti, arba, nežinau, kaip sako, treneris, kuris niekada galbūt nemoka plaukti, bet mokina tave plaukimo, būtų labai kažkaip keista. Bet kodėl ne, tai galima daryti. Bet visgi man trūko mūsų tokio socialinė erdvė, YouTube, Google, jo, online, trūko tokių realių istorijų, žinot, nesėkmės istorijų ir ne nesėkmės istorijų. O trūko realių istorijų. Labai smagu žiūrėti kokią nors jaunuolį ar ne jaunuolį, kuriam pasisekė, kitaip ir nepasikysi, sukurti kažkokį tai verslą, ar pasiekti kažkokias aukštumas, ar tai politika, ar dar ką nors, nu, nesvarbu. Tai iš tikrųjų mes matome dažnai, kad nu, nei kompetencija, nei išmintys, nei dar kas nors nepasižindimis žmogus, nu, tiesiog savo tenai. Nu, tai būna susidėlioja. Nu, aš visada, aišku, žodžiu tokį sudėtingą klausimą, žinai, tu galėtų pakartoti sėkmę. Jeigu taip, tada tu supranti, ką darai. Bet dažniausiai negali. Ir mes pilnas ir internetas tokių sėkmės istorijų, kurių aš pasimaudavau irgi labai dažnai. Aš nekalbu apie PR, aš nekalbu apie marketingą, reklamą, apie netikras istorijas, feikinės istorijas, kur naudoja tie patys Forbes, laikraščiai visi tam, kad padidinti reitingus, kad pasiekti daugiau skaitytojų, kad nu, tiesiog jie kitokius tikslus turi, negu suteikti naudos žmonėm. Tiesiog nu, padidinti reitingus, čia viskas normalu, tam yra žiniasklaida ir visokie dalykai yra daromi, bet man trūko labai, žinot, tu tikrų istorijų, kaip tau nepasisekė, bet po to tu sukoregavai ir tau pasisekė, sakykime, kaip tu ėjai to keliu, kiek tu kartų nepasidavė ir bandėjai ir papasakotų tai atvirai, kodėl tu nepavyko, kodėl tu nepasisekė, kas su tam atsitiko, kokios buvo problemos, kokie buvo iššūkiai, kokie buvo išbandymai, kaip viskas iš viso tai, kad tai padėtų tiem visiem kitiem, kurie nori į to pačiu keliu, bet iš tikrųjų gauna iškreipytą informaciją, fragmentuotą informaciją, pamato tik tą gražią pusę, arba gali būti atvirkščiai, pamatyti blogą pusę, tarkim, turbūt tampa klasika, ne, verslo Lietuvoje nesukursi, ten arba pinigų neuždirbsi, ne, tai čia yra tik tai viena pozicija, taip, galima ir nesukurti, neuždirbti. Bet gera, kas ir sukuria ir uždirba. Taip, galbūt nu, mažai kas mokina, turi tiek patirties kaip aš, tiek pamatęs gyvenime kaip aš, taip, nu, bet tai nepriežastys jums visiems, Lietuvos žmonėms, neturėti galimybės gauti realių pavyzdžių su visom minusais, pliusais, su sprendimais, su iššūkiais. Nepajungta vieną žmogų, kuris susikūrė vieną verslą ir, va, tarkim, jis turi 5 ar 10 metų ir, va, kaip jis ir fainas ir protingas, bet ar jis gali pakartoti savo sėkmę. Nes jeigu jis gali pakartoti nesėkmė, tai yra jo sugebėjimas, tai atkartoti. Tai yra sugebėti. Žinot, kaip yra olimpinis čempionas, nu, galbūt jis irgi gali
laimėti aukso medalį, nes pirmi du priešininkai susilaužė koją ten kas nors. Bet jeigu jis nuolatos tai daro, auga, progresuoja, nu, tai reiškia, jis valdo savo gyvenimą, jis kontroliuoja. Ir todėl man atėjo idėja, jinai jau senai buvo, jinai visai adaptavosi ir šimtą verslų padaryti, ir sukurti, ir padėti sukurti, ir toliau. Visokie, todėl man atėjo idėja tokio sukurti ir papasakoti savo gyvenimo iššūkius. Tai yra eiti realiai prie karjeros, darbų, veiklų arba verslų. Tai, kur aš pats dirbu, pats kūriu arba ten veikiau, esu susijęs. Visiškai be jokių ten pagražinimų ir taip toliau. Tiesiog, aišku, be abejo, aš ne viską prisimenu, ne viskas, aš manau, svarbu jums, bet, nu, manau, kad kokius tikrai 30-50 kažkur, tai aš maždaug papasakosiu. Eisiu nuo pačios pradžios, nu, tarkim, nuo 14 metų, pradėsiu pirmą video rašysiu, tai galbūt kaip su tėvu, kaip jis mokino nedirbti, kaip aš ten padėdavau jam, gal daug kažkas pinigėlių, sutaupydų ir taip toliau, tai bus toks pirmas video įvadinės. O po to aš pradėsiu tai, kaip aš jau dirbau. Turėsiu, aišku, be abejo, 4 tokius, sakykime, 4-5 klausimus, ką aš sakysiu, aš komentarų su kol kas neskaitau. Esmė tokia, kad ten bus taip, kad, nu, aišku, kodėl aš pradėjau tą verslą, kodėl tai atsitiko, toliau, kokį didžiausią iššūkį man teko įveikti, kad tai padaryti. Nesvarbu, ar tai ir mano, ar tai aš su kažkuom, ar tai darbas, veikla, arba net gau darbą. Papasakosiu daug tikrų realių istorijų, tik prašau, aišku, jų nesuvokti kažkaip, jeigu tai bloga istorija. Va, matai, neįmanoma, a jeigu gera, tai tau pasisekė. Būkit adekvatus. Va, aš prieš jūs visiškai skaidrus atviras. Jūs galite paskutinius 5 metus žiūrėti, kaip aš augau, kaip progresuoju, kaip asmenybė, kaip progresuoju visi mano verslai, projektai, visą tai, ką aš darau. Kaip pavyksta dominuoti mokymų rinkoje Lietuvoje ir taip toliau gauti tokį rezultatą, taigi jūs irgi galite viską padaryti. Todėl mano toks tikslas yra pasidalinti. Toliau, ką galėjau nedaryti, kas pakenkė verslui, toliau ir toliau, ką aš geriau darai, kodėl galėjo būti geriau, ir toliau išvados šio verslo perspektyvos dabar, iš 10 balų sistemos. Tai aš 10 wow, vienas nedaryčiau, vėlgi per mano asmeninį patirtį. Tai bus labai geras jums instrumentas visiems, ką žiūrės tai, kas norės siekti verslo, arba kas norės siekti karjeros, arba iš visės bendras supratimas, kai vyksta šitie visi procesai, bus labai geras instrumentas. Prašau, be abejo, neprisirišti prie to, nemanyti, kad aš esu teisingiausias ten ir taip toliau, ne, taip pat nu, nemanyti, kad aš durniausias ir nusišneku, nes nu, vis gyvenimo rezultatai rodo. Jeigu jūs turite ir pasiekę mažiau už mane, tai nu, gal siūlyčiau susilaikyti nuo to, kad aš nusikalbu, gal geriau paklausyti, galbūt yra tiesos tame. Ir žiūrėti laisvai, paimti tą patirtį, kad pas jūs būtų mažiau skausmo, mažiau blogų patirčių, mažiau klaidų, mažiau dubių, tam, kad jūs galėtumėt tai panaudoti ir greičiau nueiti link savo tikslo. Štai to siekiu. Tai bus, aišku, be abejo, viskas nemokamai, jokio marketingo, visiškai atvirai, ant kiek aš sugebėsiu tą papasakoti. Galite uždavinėti visus klausimus, nesikeikti, neuždavinėti klausimų nesusijusių su tema. Mano svoris ar mano ten dar kas nors, nu, suprantat, tai nesusiję nekaip, tik su tema, kas žodės neklausim, arba bus ignoruojami, arba bus blokuojami. Beje, blokas siūlo susilaikyti, nes kai jūs išblokuoju, jūs daugiau negada negrįšit čia ir negada nematysite manęs Facebook'e, todėl atsargiau bendraukit. Taip pat jūs galite, man labai svarbi informacija dabar čia, labai svarbi. Jūs galite man užduoti savo verslo idėją, tai yra, nu, išduoti, nu, papasakoti, parašyti, man ją prašyti, verslo idėją. Ir jeigu aš būsiu susijęs su tokiai verslo idėja, mano artimi draugai, kuriuos aš pažįstu, bendrauju vaikysit, toliau galbūt tai darė, reiškia, aš žinau iš vidaus, kaip daroma, arba aš esu padėjęs, nu, kaip jo mokytojas, kaip treneris, galbūt sukūręs tai mano mokiniams. Tai yra, aš naudoju tik tai asmeninį patirtį. Jokių knygų skaitimų ir perpasakojimo jums. Jokių pasisekė, nepasisekė. Jeigu man kažkur kažkas pasisekė, aš net gal ir dar papasakosiu. Kad iš tikrųjų kažkur pasisekė, padariau, atsidūrėjau vietoj ir aš iš tikrųjų neprisimysiu atsakomybę, sakysiu, nu tai pasisekė, galbūt nepasiseks. Jo? Todėl visiškai iš patirties, absoliučiai. Ir todėl jūs galite irgi pasakyti, vat aš noriu įsiimti to ar to ar to, todėl aš galbūt paimsiu jūsų verslą ir padarysiu iš jo valandą, parodysiu jums, kas ten yra, kokias problemas laukia, daryčiau, nedaryčiau, jeigu be abejo aš arba dariau, arba žinau, kaip tai daroma. O aš patikėt labai daug ką žinau ir pažįstu ir tai todėl aš galėsiu jums padėti. Nes tikslasgi padėti jums suprasti daugiau apie tai, kas vyksta, jeigu jūs norite
judėti viršų. Taigi, be abejo, sekite mane, tie video bus, kai kurie bus laivas, kai kurie bus tiesiog įdėti į YouTube, nes aš kada turiu laiko, tada ir rašinėsiu. Nu, statau savo tikslą tokį, sukuriu 50 tokių video rašyti po valandą. Na, tai nesakyčiau, kad didelis iššūkis, nes aš labai daug veiklų vykdžiau, bet kai kurios galbūt nebus tokios prasmingos, naudingos dabar. Galbūt jos nėra naudingos dabar, bet jos yra prasmingos pačiam suvokimo principę, kaip valdyti tas didžiausias klaidos. Nebijau prisipažinti, kad nesugebėjau, nedariau, pasakysiu viską atvirai. Visko be abejo nepapasakosiu, nes, nu, sakau, galite neturėti prasmės ir reikšmės. Visada galite uždavinėti patikslinančius klausimus, nu, čia visgi tokia atvira erdvė. Tai vat, okei. Okay. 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 Dabar aš skaitau jūsų komentarus, gal kažkas. Okay. Su naujais metais, tai visiems dar kartą. Jo, tai va. Jau, draugai, viskas ok, gerai. Donatas uždavė klausimą tokio, o nepatogius klausimus uždavė tau galima. Donatai, nu, nežinau, sakau, jeigu tai nereičia mano šeimos, jeigu tai neliečia, nežinau, seksualinė orientacija, tai vėgingai skamba, nekodėl negalima. Nu, tai tu ten, aš ne, dabar nežinau pasakyti normalios, jo nepasakysi. Nu, bet pas mane žmona, moteris. Nu, tai va, bet čia nežinau, ar yra nepatogu. Tiesiog Donatai ir visi kiti sakau, uždavinėkite klausimus, kurie padės jums suprasti apie tai, kad aš kalbu daugiau. Jeigu jūs paklausit kažkokį tokį, na, nežinau, mano akių spalva, nu, prie ko čia, tai nesusiję. Taupykit savo laiką, mano laiką. Taigi, dabar aš noriu iš visų jūsų, nemažai jūsų prisijungusių, bet ir 100, parašykite, kaip manote, iš 100%, ar yra naudinga tai, ką aš noriu padaryti. Nes jeigu jūs nebūsite aktyvus, jeigu aš nematysiu, kad žmonės ateina, klausinėje, dalyvauja, galbūt to nereikia. Karjera, verslas, kam tai, 100 metų. Tai jau prašau, jūsų arba patvirtinkit, arba paneikit. Ar tai yra naudinga, ar tai bus prasminga. Galbūt sukoreguokite, apie ką būtų įdomu pakalbėti. Sakytumėt, kad man būtų įdomu, jeigu tu dar į tą klausimą atsakytum. Nu, tarkim, tose versluose, veiklose mano, kur aš turėjau savo gyvenimą. Galbūt įdomu, kad tu įvertintum šitas situacijas. Dar kažkokiu tai dalyku. Aš, aišku, jeigu jūs bus aktyvus ir čia vesiu laivą, jūs galite užduoti klausimą, tarkim, pasakosiu apie kažkokią tai sritį arba apie kažkokią tai karjerą. Sakyt, o, aš su to susidūriau, kaip aš tu darytum mano vietoj. Okay. Tinka. Aš atsakysiu tokį klausimą. Tai visgi aš darau dėl jūsų, dėl Lietuvos žmonių, dėl jaunimo, senimo, ko tik norite. Nesvarbu, tų žmonių, kurie nori daugiau, kuriem negana. Todėl taip pat aš noriu palikti palikimą, kad tai būtų. Man visiškai neįgėda ne dėl ten gerų ar blogų ar kokių nors tik dalykų, visiškai ne. Bet faktas sufokusuotas aš esu į rezultatą, tai yra, kad tos žinios padėrintų jūsų gyvenimą. Ir mane tai motivavo beveik mėnesį, aš tikrinau tai. Aš žinote, kokia mano pozicija yra, kad jeigu ateina idėja, aš žiūriu, ar viduje man sukyla energija, ir jeigu aš savaitę, dvi, trys dar vis noriu tai daryti, aškis energija duota, dievulio, nežinau, visatos, ir aškis aš privalau to daryti. Man energija nesibaigia ir aš noriu papasakoti apie tai. Todėl bus įdomu, manau, bus tikrai įdomu, man pačiam net prisimin dabar, nes aš negyvenu prisiminimais, nu žinot, aš visą laiką žiūriu į priekį, ir kartais būna, kad aš paskui būnu, wow, prisimenu, aš ir tai dariau, ar tai buvo. Gal kažkam iš jūsų keista, bet nu, iš tikrųjų aš dalyvau ne vienam 100 verslų ir tai yra neįprasta žmonėm, kaip tu gali, bet nu, taip yra. Ir aš kitais metais noriu, ne tai, kad noriu, bet yra toks tikslas, 10 verslų turėti, dabar turiu 4, tai vat kitais metais jau 10. Kodėl aš to darau, galiu trumpai atsakyti, tom, kad mes esame šiek tiek, dėl to, kad aišku, aš nesu labai protingas, ir nesugebu pastatyti maksimus arba iki konkurento, arba užlipti ant naftos, arba nekilnojamo turtų kaip avulis. Užsiimti nesugebu, nesu toks protingas. Ir todėl, kurį 50 mažų verslų, kaip šitas Bransonas, tarkim, nu, mažų saliginai, pasitina, aišku, milijoniniai, bet iš esmės tai yra irgi vienas iš strategijų, kad jeigu negali nemoki, neatrandi nišos, aš nenoriu katinti, kad neatrandu, taigi aš randu. Bet tiesiog iš esmės netradau nišos, srities, verslo ten, kur tu gali užsidirbti 10, 20, 50 milijonų, arba ten, nežinau, karjerą, kur aš galiu gauti milijoną atlyginimą į mėnesį, arba aš nenoriu krausyti į tą šalį, kur galiu tokį gauti atlyginimą, reiškia, aš galiu kurti 100 verslų, kurie uždirbs
sąlyginai nedaug, bet jų yra daug. Plius, nu, aš multitasking žmogus, aš multi žmogus, man įdomu. Man labai greit nusibosta, čia mano psichotipas toks, aš jo nepateisinu, bet tiesiog aš jį pripažįstu. Aš apie šitą irgi kalbu, todėl sukūriau testus, asmenybės pažinimo testus, kurie jūs tos testus patys savo atsakinėsit, suprasit apie save daugiau ir galėsit save pritaikyti ten, kur jums geriausia. Vietoj to, kad laužyt save, dirbti nemėgamą darbą, būti ten ne toj vietoj, daryti ne tai, kas patinka, o pasirodo, galima viską tai sukoreguoti. Ir todėl aš multi žmogus, man patinka 10, 20, 30, 50 verslų vienu metu, man yra smagu, aš viską spėju, mane tai veža. Kitaip mano nuobodu. Nu negi dabar čilinti ir nieko nedaryti, žiūrėti, nežinau, krepšinį. Man neįdomu. Ok, žiūrim komentarus jūsų. Taip, kol kas 100%. Gerai, ačiū visiems, kas parašo, o jūs aktyvus, jūs myliu. Donatas, Sandra, Modesta, Modestas, Jolanta, Nijolė, gal Muraškėnė, Aineras, Jolanta, Odieta, toks, ok, Viktorija, Erikas, Linas, Nijolė, Roman, Osvaldas, Osvaldė labas, Darius, toks, nu jau čia toks klausimas geras. Aus, baus kažkas. Skalbi marškinius ant kem laipsnių. Aš neskalbiu marškinių. Skalbenkis skalbi. Žmona. Nežinau, kiek skalbi. Kaip žmona nežino, kiek aš moku už viską. Taip, padėta. Padėta, va, uždavė iškart klausimą. NT, pasyvių namų. Paimu tėmomis. Gerai, va žiūrėkit, jūs jau perėjot. Aš šiandien atsikinėsiu, mano šiandien įvadas. Aš norėjau tik papasakoti, pažiūrėti, kokia jūsų reakcija. Dabar paskaičiuoju 20-30 žmonių, nors 100 ten buvo 30 prisijungusių. Tai reiškia, apie 20% tai pasisakė, kad gerai, ką kiti tyli. O, matau, toliau rašo Tandželika. O, Marius rašo, nežinau, kuo užsiimti. Viskas greit atsibosta. Puiku. Tai čia reikia savykdą užsiimti. Kad įsiaiškint, koks esi Mariau, Moskus Marius, ir tada tu gali save pritaikyti. Aš tą pačią, žiūrėkim, sakau, durnių valiojimų, tai aš irgi iš tikrųjų vat, išduosiu. Aš daug versų turėjau ne dėl to, kad man tai patiko, tiesiog aš ieškojau savęs, aš galvoju, kad aš slypiu kažkur išorėj. Ir turėtų keiti santykius, keiti, nežinau, darbovietį, keiti verslą, keiti šalį, nes galvoju, kad ten tu save atrasi, kur tu neatrasi save, po rudininis lapais, ne, reikia čia viduje atrasi, kas aš esu, o tada pritaikyti. Save ten, kur geriausia gali pritaikyti. Nu, suprantat, ne, jeigu esi drambliukas, tai reikia su dramblėne draugavai ir valgyti, nežinau, lapas ar bananas. O jeigu esi triušis, tai žolė ir su triušienė. Nu, suprantat, ne, tai va čia yra. Ir čia, aišku, aš tai pasakiau, o taip lengva, nu, bet aš tą mokymą sukūrėjau, Mariu. Savygdos ABC? Savygdo ABC? Regimantas, nu, žiūrėkit, nu, super, nu, ačiū labai, jūs čia kokie 50 žmonių, tai ten pusė beveik, super, super, jėga. Gerai, tai va, tai šiandien jūs labai gerai, kad parašėt. Taip, palaukit, tai pažiūrėsiu, draugai. Šiandien tokia laisva tema, tiesiog norėjau pažiūrėti, ar kiek jūs pamai metų gyvi, aš manuolė, gyvi. Daug žmonių, labai fainai. O Dieta ir Laura, jūs parašėte, bet turit ko plačiau. Minimum, nežinau, 30 eilučių. Nes atversas susijęs žemė ūkio. Kur? O gauginimas? Kokių? Kokios turite investicijas, kiek norite investuoti, ar reikia investuotojo pritraukti, ar kokie jūsų tikslai per metus, jūs kokioje šaly, kiek yra darbuotojų, kokios jūsų galimybės, kokia jūsų patirtis, nu suprantat? Laura klausė, būtų super pritaikymą praktikom, jei bus pritaikoma, nu tai tik praktikoj, nu aš nesiūlau, aš manau, aš negalbu apie tai, ko nežinau. Ypač NT bei pasyvių pajamų tėmų. Nu tai čia vėl toks, jūs numetat man kaip kaulą, Irginio, tu ten viską išspręsti. Jūs turite parašyti iš samų laišką. Jūsų įsivaizduojama verslo modelį. Ir aš galėsiu jūs pakoreguoti. Nu kaip kitaip? Aš pats statys namus. Aš pats pirkdavau slypus ir keisdavau paskirtį. Prandat? Nu tiesiog, aš žinau, kas tai yra. Ar aš avulis? Nu žinot, yra pas mums toks, jo? Statytojas. Nu jų daug, aišku, yra. Ne, tai aš ir nepasakosiu nuo jo, kad jisai va ten toks, ne, aš pasakosiu kokios problemos, kas iššūkiai, kad darbuotojai, tai kas su ko jums teks susidurti, 100%, be klaidų, nes aš tai dariau.
Pasyvių pajamų temom irgi tai su daug ir dabar net yra sukurtas naujas projektas mano, kuris puikiai sekasi, jau ir pasyvių pajamų aišku nėra, čia utopija, jūs čia makaronus kabina jums, nėra jokių pasyvių ir niekur nėra. Nu nėra, neegzistuoja pasaulyje pasyvių pajamų, nėra. Bet galim kažką pritempt prie to, tai yra investicinis portfelis, tai yra akcijos, kurios tu nupirkęs, arba tu esi nekilnojamą turtą investavęs ir gauni gražą iš nuomos. Tai čia galima priskirti taip arčiau tų pasyvių, bet būtas gali pakilti kainą, gali nukristi, jeigu blogas rajonas taps vėliau. Bankas gali bankratuoti, mes turim Lietuvoje pavyzdžių, bet žmonės vis tiek tiki. Nu, mes galim tą padiskutuoti, bet turi būti konkretus verslo modelis, tą, ką jūs suprantat ir žinot, be jokių baimių, kad čia aš atskleisiu paslaptį, kažką dėvė, nu ką jūs čia tokio, ko aš čia paslaptingo nežinot. Taip, okei, nu kol kas palaikymą tik gaunu, kol kas nepasiunti mane niekas, niekur, gal komanda blokuoja. Va, ir, taip, super, labai gerai, labai gerai. Nu, Jolanta uždavė tokį klausimą, pagal kokius kriterijus jūs vertinate savo darbo valandos įkainį. Jolantėlė, meloji, mes nevertinam nekaip savo darbo valandos įkainį. Aš galiu parašyti, kad mano valanda kainuoja milijonas. Čia nėra vertinimas. Vertina klientai. Tiek, kiek jie moka ir kol jie moka, tiek ir kainuoja jūsų visa valanda. Ir mano taip pat. Klientai nustato kainą. Ne aš. Aš galiu, ką noriu prisigalvoti, bet gali nepirkti. Todėl čia tas žaidimas toksai, kad atseit, va, aš čia suprantu, kaip verslė esantis, ne, suprantu, va, čia tokia, ne, tiesiog jie moka, kiek tik ir moka. Ir verslas visada norėtų parduoti daug brangiau, bet jie niekas neperka. Turiu lantą, klientai, jūs visi, kas kažką perka, jūs nustatot tą kainą. Ferrari moka kažkas pusę milijono. Už kokią Škodą moka ten 15 tūkstančių. Kas nustato kainą? Škoda ir Ferrari's? Ne, tas, kas moka. O moka už vertę, už tą, ką gauna. Tai yra, nu, mainai, vertas tai. Todėl aš moku, balsuoju pinigais už tai. O viską kitą, ką aš irgi sakau, nu, ką gali gauti iš manęs per valandą, ne? Pavyzdžiui, sumokėdamas ten 1000 eurų. Gali gauti strategiją gyvenimo, gali gauti strategiją verslui per valandą. Gali gauti tiek, kad tą, jeigu padarysi, jau būsi kosmos lygį. Kodėl? Nes aš sakau konkretus kriterijus. Ką reikia daryti, nes aš žinau. Nu, tai įsivaizduokite, jūs mokins vairuoti žmogus, kuris vairuoja antrą dieną. Pagaunant idėją, jo? Antrą dieną, pavyzdžiui, vairuoja automobilį. Ir žmogus, kuris profesionalus, koks nors taksistas. Kaip jūs išmokins, va čia taip suk, čia taip būna, čia taip, geriau reikia, kas ten, iš nuo kalno taip yra važiuoja, prieš kalno taip, čia iš inercijos. Pagaunant idėją, kodėl jis taip? Nes jisai faktas, kad jo valanda bus brangesnė, nes esi daugiau profesionalas. Tai jis gali tave išugdyti. Todėl čia toks į pabaigą, ne, kaip atskirti profą. Tiek, kiek jis išugdė žmonių, tiek, kiek jis padarė verslų, tiek, kiek jis pasiekė, kokie jo gyvenimo rezultatai. Štai kriterijus. Ne popieriukas, atsiprašom, visi, kas baigė univerą. Ne tai, kad ten manai apie save. Ne tai, kad tu bandai save iškelti ir taip toliau, o realus tavo gyvenime rezultatai. Ir čia be abejo, mes atiname labai liūdną poziciją, kad pasirodo, mes niekas nesam nieko pasiekę. Nu, jeigu sąžiningai taip į vidų, nuo ko mes norim, visi jūs ir kitaip pat. Jūs šiek tiek taip nebūtumėt. Jūs esat visi nepatenkinti savo pasiekimus. Taip, jūs mylite save, didžiuojatės, priimat, viskas ok. Bet jūs norite daugiau. Reiškia, iš esmės jūs žinot, kad gali daugiau, tikrai nori to, o viduj, kodėl aš tik mažai turiu? Todėl. Ką aš duodu visada, ką įsirinkti? Ar aš sakau, kad aš viską žinau? Ne, aš sakau, kriterijus, kaip aš renkuosi savo mentorių, mokytojų, gūrų, partnerį, aš tą pasakosiu. Kokie kriterijai? Ir dabar jūs užduodat klausimą, tai kokius rezultatus turi, tarkim, ten ir genijų su mokymis, socialinis, savo, finansinius, ne, ta, o tokius. Nu tai gal yra tikimybė, kad jis man duos tam tikrą žinias, kurios man atves mane prie tokių pačių rezultatų. Jeigu jūs mokina žmogus, kuris nėra nieko pasiekęs, pykstasi konfliktuoja su žmonėmis, emociškai yra palūžęs, fiziškai yra sergantis, neturi jokių pasiekimų, negali atvesti 100, 200, 500 žmonių, kurie sakys, jis man pakeitė mano gyvenimą, ką jisai gali įduoti, tik tą, ką jis turi. Pažiūrėkit mano YouTube, ten kur citrina, apelsinas, ne, nu tai ką iš manis įspausit? Nu, citrina dažnai, nes aš esu kritikantas, kritikuoju, sako, blogai, čia gali taip, taip, pagaunti dėl. Bet išspausti iš manęs gali tai, ką aš turiu.
O ką aš turiu, tai vat aš čia vienas iš va šitų dar daugiau noriu papasakoti jums padėti. Papasakoti apie 50 galbūt. 100 nežinau, ar pasieksiu. Ar tai sutiek kantrybės. Gal man patiks. Tak, ok. Mhm. Rasa. Simas parašė, kad šešios verslo idėjas, okay. Sakau, tik nepermeskit man atsakomybę, kad aš durėčiau uždavinėti jums 100 patikslinančių klausimų. Negalvokit, ir šią prasisuksit na šarmą. Sakau, minimum 30-50 eilučių papasakot šalis, miestas, darbuotojų, kokia marža, kokie pelnai. Maža transporto paslaugų įmonė, 3 darbuotojai, 3 mašinos. Važiuojam Lietuvoje, nu okay, jau neblogai, pajamos minimalės. Transporto paslaugų, kas tai pas jūs? Kokios mašinos? Vilkikai? Mikroautobusai? Uberis? Kas tai yra? Prekių pristatymas? Žmonių vežiojimas? Nu, pagaunate, draugai, nu, jeigu aš jūs myliu tiek duodu, nu, tai mylėkit ir mane. Jeigu aš vienam dabar atsakinėsiu, viskas, valandos nėra. O kaip kiti? Aš rinksiu labai griežtai. Labai griežtai, nes nu, aš vertinu visų laiką, kai dabar pagalvokit, 120 žmonių, aš turiu uždavinėti patikslinčius klausimus. Todėl neskubėkit, neskubėkit, klausykit, nu, ką aš sakau, darykit išvadą, nebijokit, aš kritiku atrodo jūs, rasai, dabar rasai neturėtų įsigasti, sakyt, nu, tai nerašysiu iš vis. Eikit ant ego, žinot, nu ir nereikia, tai jau reikia jums. Pas mane viskas gan neblogai gyvenime. Tai jau reikia jums, jūs čia galite gauti dovaną, galbūt paimsiu jūsų verslą ir valandą skirsiu jam. Aš turėjau logistikos kompaniją, turėjau papasakosiu, tai irgi vienas iš planų, ir gal paimsiu, jūs išgirsite, padarysite kažkas tam tikras išvadas, tai logistikos buvo vilkikai, o pas jūs nežinau, rasa. Simas pažiūrės, mano komanda pažiūrės, jeigu bus išsamus platus aprašymai, tada man duos. Taks, Marius, kur visas tai gali pažiūrėti? O, Mariau, tai visas pažiūrėti gali YouTube, viskas, kas nemokamai, bet mokymai, teisiniai, 2 kartus per savaitę, po 2 valandas, yra mokama. Kaip nekeista. Todėl, Mariau, parašyk mums privačią žinutę, kokie mokymai domina. Yra pas mane tam tikra strategija mokymas. Ir aš turiu dar vieną projektą, kurio kol kas neviešinsiu, manau, kad jūs žinosite kokį vasarį. Tai yra, pirmas yra, pirmi mokymai, tai yra emocinis intelektas. Todėl, kad kol mes emociškai esam palūžę, nemotyvuoti, bijom, nepasitikim savim, mes nedarysim nieko. Tai yra, kaip pirmiausia šitai veikia. Aš mokinu, kaip suvaldyti savo emocinį pasaulį. Čia Mario atsakinėjo, Marius Mockus. Antras žingsnis, tai yra savijugda. Savijugda, kaip aš progresuosiu, kaip aš auksiu, kaip asmenybė. Ten yra 12 asmenybės testų, ten yra 48 valandas mokymų, 3 mėnesių. Tada, kai tu įsiaiškini su savimi, jau tu augi, progresuoji, ir taip, tu jau žinai, kaip tu tai darai, koks tu, kaip tu save koreguoji, savo baimę, savo programas, įsitikinimus, visą tai moki dirbti su savimi, kad į savyje sunaikinti visą blogį ir pradėti kurti gėrį, tas tikrasis savo vertybės. Tu perini į trečią lygį, nes tu išeini į tą tokį pasaulį, į tai ir vadinasi santykių ABC, bet santykių plačiai prasme, ne tik žmona, vaikai, vyras. O komunikacija, psichologija kitų žmonių yra irgi taip pat testai savybės ABC, kaip supraskite žmogų, kaip žinoti, ten identifikuoti, pažįsti, kas yra kas, daugybė informacijos. Po to, jeigu tu tai praeini, nes ne visiems reikia visų mokymų, bet seka tam tikra. Nu, kitaip nieko nebus, nebus kitaip. Kai vaiko raida, žinot, jis ten pradžioje ten šliaužė, paskui vaikšto, paskui ten ne, kalba, paskui skaito, rašo ir taip toliau, nu raida tokia, pažydė ją. Jisai deformuojasi ir jisai problemas, žinotas yra, Mauglio sindromas ir taip toliau, kada neteisingai kažkas jam suteikiama ir jis neįsivysto kaip turi, ir tada problemas būna. Ir mes dėl to galbūt irgi sutrikę savo vystymosi jau tam tokiai, nu jau suaugusi, nes mokyklai davė ne ta žinias, kurias reikėjo, visus bandė suvienodinti ir taip toliau, ir mes vat, sutrikę. Tai reikia dabar susikoreguoti. Todėl Mariau, trečias tai yra santykiai, o ketvirtas yra jau verslas, materialumas, karjera. Tai yra, kaip aš realizuosiu savo potencialą pasaulio. Tai yra, kaip kūrimos komandos, verslo hierarchija, karjeros hierarchija, kas yra pinigai, kas yra produktas, krizės. Visą tai sudėjo savo didžiausią patirtį. Nu, jūs nerasite tokių mokymų, tiesiog jūs neturite Lietuvų alternatyvų. Niekas tokiam kontekste neveda. Aš tikiuosi, kas nors ves, bet kol kas ne. Nes nu, dabar, kad jie pradėtų vesti, tai jiems reikia praeiti mano kelią. Jeigu aš beveik 30 metų esu veikloje, versle, karjeroje,
Aš nesimokinau 40, su magistru išėjau paskui kažkokią tai įmonę, turiu 5 metų spūstų. Ne, aš nuo 14 metų pradėjau dirbti. Pastėti, taip toliau, nebuvau ten toks, kur ėjau prašyti pinigų, žinot, bet 14 metų aš patyriau, ką reiškia užsidirbti pinigų savo. O man 4, 30 metų jubiliejus. Gal ta proga čia. Tai va, vėlgi, aš negeriausiu. Mario, pirmos dvi pamokos, pažiūri, jeigu nepatinka, ką aš kalbu, gražino 100% pinigų. Nieko nerizikuoji. Įsigyji, pažiūri dvi pamokas, pirmą antrą sakai, gal man ne taip, ne mano tipažas, ne mano psichotipas, taip aš nenoriu laiminti save, mes gražino 100% Mario pinigus, jokių problemų. Rasa Vilkikai, o, nu tai čia, aš turėjau mokinį vieną, jo, kur irgi sekėsi, nu, gerai, paskui perspėjau, nedarė, kad turėjau, nu, labai įdomiai. Čia mano tėma, Rasa, sulaukit mano video, jisai bus koks penketukė. Nes tai irgi man buvo 20, kokie gal 2-3, maždaug taip, kada aš tą turėjau Kaliningrado srityje, Vilkikus, mes per tą krizę ten tų, kada ten buvo 99 ir kada krizė, jo, ten to žino visokius dalykus, bus linksma, tiesiog, kad galėsit ateiti ir uždavinėti klausimus, okei? Okay? Sakau, aš negaliu per valandą jums papasakoti, nusizduokite, versas tai yra nuolatinis besikeičiantis procesas. Tai nuolatinis taškų sujunginėjimas. Versas tai ne, žinot, automobilis, kuris kada surinktas idealiai, vat kaip turi būti, jisai važiuoja ir tai gali sulūžti. Atrodo, kaip viskas idealu, kurios negali važiuoti milijoną kilometrų. Vis tik ten dėvisi, lūžta, baigėsi kūras. O versas tai yra gyva, nes jame yra žmonės, yra produktai, pardavimai, visokie, ten, nu, visokie dalykai, visokie. Ir aš negalėsiu per valandą, bet aš tik noriu parodyti, kad žiūrėkit paprasčiau, bandykit, tyrinėkit, nu kiek galėsiu, tiek padėsiu. Todėl sakau, būkite budrus, gaudykit tas video, nu pataikysit, nes ne viskas bus laivas, o bus kai kas gal tiesiog pat laikui turinti, aš paimsiu ir rašysiu tą valandą ir paskui atsirasime YouTube. Nepergint viską pamatysit. Taip, visi, kam įdomu, įsigyti mokymus, welcome. Welcome. Taip, manau viskas. Draugai, viskas. Ačiū už aktyvumą jūsų. Ačiū už klausimus. Manau, bus linksma, kai supratau, jūs norite viso to. Aš irgi noriu dar daugiau, kai aš matau, kad jūs jums įdomu, jūs palaikot mane. Todėl pasidalinkite būtinai su žmonėmis, savo draugais, pakvieskite jos, nes visgi svarbu pasidalinti, nes mes turime padėti, kom galim padėti. Taip, kažkas sakys, eiktų žinai kur, sakysiu, ok, aš pabandžiau, nu, kokią problemą. Ne visiems, žinot, kiek nekeista, ne visi nori būti laimingi. Ne visi nori būti sveiki, ne visi nori būti turtingi. Keista. Nu, tiesiog keista taip yra. Tai leiskit jiems būti, kokie nori. Mesgi negalim jį privartauti, bet savo darbą reikia atlikti. Aš irgi taip pat suprantu, kad nu, va, ten kažkas keikėsi jau ten, jos ten išblokavo, ar kaip mačiau ten kažkas. Nu, nu ok, praeikit prašoną. Todėl padarykit 19 metų savo gyvenime, labai noriu palinkėti iš širdies, jo, kad jie būtų garantuotai geresni 10 kartų negu praeitį. Jūs tą galite. Ir tam reikia tik žinių, informacijos, nu ir be abejo daryti. Vien mąstant nieko nepasikeis. Bus rizikos, ne viskas pavyks, taip kažkas įsigys mokymus ir sakys, o aš tikėjausi to, no, ir ką, bet jums jau lašelis po lašelio jūs keis. Metai, mėnesis, 5 metai, bet jūs ateisite ten, kur norite ateiti. Todėl būkit su mumis, lykit su mumis. Kas pas mus baigė mokymus, kviečiu visus iš mokyklos dieną, šventę, vieną kartą metą sudarome, mes susirinka keletą šimtą žmonių, susipažinsiu su žmonėmis, pamatysite, kad jūs ne vieni, kad jūs nedurniausi, nu ir nepratingiausi, jo, kad viskas yra normalu, kad yra visi žmonės, svarbiausia eiti link savo tikslo, stengtis keisti vertybės tas į geresnės ir realizuoti savo potencialą, aš manau, kad yra labai svarbu. Bet be abejo, viso to tikslas būti laimingu. Todėl, draugai, būkit laimingi, gražių 19 metų ir pasimatysime čia pat kažkur. Ačiū. Ačiū visiems ir iki.